Maestro. Да, да, пожалуйста. Я не знаю, что это.
toliau yra, jisai negali atvykti, nes mums kažkokia labai svarbi pavado rabičių. Toliau yra Antanas Vitockis, tai yra mano dėstytojas, profesorius, visiems gerai punktualistinės tapybos meistras, virtuozas ir nežinau, superinis akvarelistas, mūsų akvarelės tėvas, Antanas. Jisai šiuo metu žadėjo čia dalyvauti ir padėti kalbėti, bet jisai dingo nuvažiavo į Rygą, nes ten yra Baltijos kelias. Paroda iš Vartų galerijų, gal girdėjote, aš norėjau paroda, irgi dabar iš Vilniaus keliauja į Vilnių. Trečiasis, Sergejus Luicai, nu čia pristatyti nereikia, jau jis turėjo ne vieną parodą laiką, dar ir Vartų galerijoje, ir šitai galerijoje. Tai yra mūsų žvaigždutė, žvaigždė, jisai keliauja į visą pasaulį. Šiuo metu Sergejus Luicai išskrido į Kiniją. Jisai nežinau, koks tai miestas, jisai nesvarbu, bet ne, ne krepšinį, jisai su akvarelėmis keliauja, tik atsimenu, kad jisai pavasarį, vasarą buvo Prancūzijoje visą laiką. Jis pastovai keliauja, kodėl neįmanoma šitų vaikinų pagauti ir jos čia dėstės parūk, bet jūs jau jį žinote, mintumės. Tai va, nuostabus akvarelistas ir jisai labai daug dirbantis ir jau jisai yra pasaulio vietoje. Toliau mūsų draugė Irina Novokreščionova, jinai, kaip sakiau, jau dvigba, maždaug apie 20 metų gyvena Karlstonoj ir tenai yra ir Lietuvos dailininkų sąjungos narė, ir Švedijos akvarelistų dailininkų sąjungos narė ir jinai man sėkmingai darbuojasi savo stiliuje ir jos ryškios intensyvios spalvos mums visada sukelia tokias teigiamas emocijas, ar ne? Toliau, priešai stovi Laima su savo darbais. Laima Tamoševičė yra architektė. Jinai man labai įdomu priklauso Vilniaus slaptųjų piešėjų draugijai. Kiek jinai slaptinė piešia, visokas aktus ir kaip toliau turi sodinasi žmogų, moka pinigus, dar žinai tarpusiai paslaptingai pasižiūrėti. Aš slaptai žiūrėjau. Slaptai. Geriausias jo dinko. Ir taip labai jokinga laimė, kai mes ten buvom, bet dabar gerai kitą mus vežė 3 dienas į jos gražiuosius ežerus ir taip toliau miestelis. Laima visada prie architektūros, nu jinai va tik architektė. Ne aš sako šiais į miestelį, sakau, aš tai noriu peizažo. Aš tai upelio ir jinai į miestelį. Tai nukrina architektė. Ir labai pačia klaipina. Nu, jūs ateisit ir pasižiūrėt. Nors dar aktualistė, puikiai darbšti kolegė, Eglė Ribeikaitė, tu iš Vilniuje yra įkūrusi akvarelės mokyklą. Jisai moko ir suaugusius, ir vaikus. Ir visą laiką aš sekuosi jos darbštumu, aš ją taip seku ir žiūriu, kokia jinai panašiai, taip pat kaip ir Sergejus Luicai laksto po pasaulį iš vieno konkurso į kitą. Ir aš stebiuosi tokiu žmogaus darbštumu, aš tikrai kaip labai džiaugiuosi, tėvų pavyzdį iš tavęs. Kaip jinai gražiai dirba, jeigu jums įdomu, pasižiūrėkite internete, akvarelės mokykla, jinai yra Vilnius. Ir Eglės darbai, Eglė ir Beikaitė pavanduo. Daug metų, kiek kažiai metų visai tą temą? Mano tu šešis. O, šešis metus. Bet ne tik manis viešu, bet tiesiog čia tokia labai mano mylimą temą. Ir tarptautinėse parodose kaip vizitinė kortelė, nes tokius motyvus kiečia daug akvarelistų, bet kažkoks derinys su technika, va tie labai išvalgus perėjimai, techniškai sudėtingi ir va yra mano. Tai dabar tenka ir prašo daryti tos masterklasus, kad rodysi tą techniką. Visiems labai įdomu būtent. Išmok ar neišmok? Neišmok. Reikia, suprantat, reikia pasižiūrėti, bet reikia važišis. Bet ta prasme, čia jau yra ne daugiau, kad tam turi sirba aštantą kvarėmės techniką. Kad jau nuansų, tą galvą už šorą drėkti. Suprantat, va tas vandens judėjimas, kaip vandens plėvelė, kad nėra jungimo jokių reiškia.
Ir ekologiška. Ir labai
valdai. Jau per tą darbą, tu jau žinai, jeigu tau prasideda, tik pradedi, o jau čia ne tai, o jau tu pradedi ir jau kaip tas vartos bėga. Jeigu jau gal pradedi vasdyti šiek tiek, tai jau pasidavai. Ir tu jauti labai geras emocijas. Tai va, aš ir norėčiau gal ir jums tos geros, nes mes tikrai dirbam su didelė meilė ir gerom emocijom. Visi mūsų darbai dėjasi kaip kraujas laisvai. Nedrasu šnekėti, bet jos svarbiausiai pasakė patį esmę, kas kita akvarelė yra. Na, aš irgi mokiausi 4 metus institute akvarelį, 5 metus technikume. Taip kad akvarelė man labai gerai pažįstama yra ir man patiko kažkada, bet kažkas sugundė ir teoriją pasiūrė. Kai kas mano, kad kalbėti yra lengviau negu, sakysime, akvarelį. Kalbėti nėra lengviau. Reikia daug skaityti, daug žinoti ir suvokti. Na, čia esmė yra pasakyta viskas ir aš norėčiau ilgai užtęsti. Vis tik tai stovėti ir ne taip pat tas per lengva. Tikrai puikios damos yra ir puikiai jos darbančios. Na ir įvairūs yra, dažniausiai, kad įvairūs yra jie. Sakyčiau, konceptai turbūt taip ir dabar reikėtų vadinti, vieniems daugiau architektūra, kitam kitai vanduo. Ir va šitą, aš įgyvėjau, kaip šitą daryti, tai aš taip ir nesuvokiu. Čia tikrai įdomi technika ir aš bijau vis ten, dėl to, kad aš tikrai nedysiu. Ten priekyje tai akvarelė, kas yra būdinga, tokia spontaniška, greitai paliekama baltos dėmes yra. Tai ir yra, dėl to, kad tai yra vandeniniai dažai, jie turi būti skaidrus, bet jų negalima užmurzinti. Na ir jeigu jau užsimurzame, tai paprastai išjūklinėjame. Realizmas. Aukščiausiam lygiui. Tai yra, super, aš pagalvoju, ar kūnas grėptų visai, tai jisai dirba. Tai kitas dirba. Aš kažkada jam rašiau dokumentaciją į Dailininkų sąjungą, bet dėl to, kad jis pilietybės Lietuvos dar neturintis, tai jau taip, kad jis būtų Dailininką, turbūt gaus paklausti ir priims, žinom, kur nepriims į Dailininkose. Abstrakti. Abstrakti, ne visai nepasakysiu, labai su simbolis, simboliškai abstrakti yra, kada jis išžiūrė daug kitų įdomių dalykų. Na ir ką, ir viskas. Sėkmės, moteris, jums, darbuose ir kūryboje. Ačiū. Sakė, kodėl programavęs savo darbus pavadimo stanaus, tai aš manau, kad gal stanaus žiūrėjimo. Prašau pasižiūrėti. Rakėta labai dėkojame šeimininkai, šios namų šeimininkai, kad Thank you.
Thank you.
Thank you.
Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Україна. Thank you.
Поближе к автору. Во. Молодцы. Хорошо, молодцы. Не заслоняем. Спасибо. Спасибо. Ir jisai